Nu kaip, aišku džiaugiamės, kad tikrai buvo prieš varžybas tokia įtampa ir prieš gerą komandą dar nebuvom užtikrinę tos vietos ketvirtfinalį ir tokia įtampa tikrai buvo ir gerai, kad su jie susitvarkėm ir neleidėm jiem pabėgti, laikėm tą žaidimą, matau, savo rankose didžiąją rungtynių dalį ir laimėjom. Sakykime, nuo viskai... Kaip? Pagrindinis raktas į pergalę. Aš manau, kad mūsų ketvirti numeriai labai gerai susitvarkė su Novickiu, nes savo metimus metė 20% taiklumu, tai jų gera gynyba buvo pagrindinis, man atrodo. Bet pokyčiai šiandien parodė charakterį, ar mes parodėme jį? Aš manau, kad mes ir akcentavom tą, kad jie nesvarbu koks rezultatas, jie panašiai kaip serbai, žaidžia iki kantriai, žaidžia iki galo, žaidžia savo žaidimą ir per daug nekreipė dėmesį tą rezultatą. Taip kad jie tikrai parodė charakterį, bet mes irgi išlikom stiprus kaip komanda ir sugebėjom atsilaikyti. Kodėl labiau norėtume žaisti su Rusais ar Makedonais? Nežinau, tikrai neklauskite tokių klausimų, nes gali čia norėti vieną, bet tos vienos varžybos gali užsišokti ant taip, kad paskui verksi, taip kad geriau nesirinkti. O teko matyti šias komandas rungtyniaujančias, na gal Kėlinį, gal du kažkur, pasižiūrit, ne. Nu, teko matyti, kaip prieš Rusus tai ir esam žaidę, ir Makedonai matėm, kad nepralaimėjo dar čempionatė praktiškai varžybų, taip kad abi komandos galingos. Novickis keikėsi vokiškai ir angliškai? Novickis? Nežinau, aš jau negirdėjau, kad jisai keiktis, jis ten su tą kapą maskatojas, nežinau, nesikeikė per daug, man yra. Kažką sakė Jonui truputį. Nežinau, tai Jono klausyti, aš man nesakė nieko.